compañero izquierda. Andreas, Kingsmova, Kingsmova, tu tai bandyk arčiau rankas grįžti, ar tai laikyt? Oi, neišsities, kaip neišsities, žiūrėk į ranką, tu tai. Va, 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 mazai. Go! Riešą Vytautą ir jis tave trauko biškį. O trauk, trauk Vytautai, modės bitkiai įsipūtus. Va, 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 trauk, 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 trauk Vytautai. O, va, va, taip va. Thank you.
Riešą lenkai Edgarui, va, va, įsivaizduoju, kad darom, tu turi laikyti riešą, va, suk, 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 suk riešą. O, jau pavargė viskas. Ala, čia biškį dar. Nu, mažylį, varyk. Riešą, riešą, riešą. Leid susisukt lukai, pabandyk vėl išversti. Va, dabar vėl išversk. Vers, vers, vers. Matai, biškį labiau trauksiu nugarą. Modė iš šoną, kapok, kapok iš šoną, bandyk. Opa. Modė, kai sus... Na, na. Žiūrė, žiūrė, šiuo. Thank you.
Сука, я гану ложу, я им отсутствую, это боюсь и сынка. Ранка, ты походи, совсем давай. Ты мой Я вам дальше, вы получите дождь.